Pažiūrėkit, kokio dydžio kameras. Tai čia visai tai faina ekskursija ateiti. Ir mes jau esam studijoj. Pažiūrėkit vidurį kelio. Ojei. Ir kur mes visi su šeimyna išvažiuojam? Į Vilnių. Į Vilnių. Ir pažiūrėkit, ką vežam su savim. Riki, ar žinot kodėl? Mes važiuojam filmuotis į televiziją. Ir jums būtinai parodysim viską. Prie Kauno pakliuvome į didelį kamštį. Atidarim langus čia ir iki uosto. Uostai langą. Žiūrėk, kad neiškristų man per langą. Kamščiukas. Na, man viskas tik dėl šito kelio susiaurėjimo ir darbo. Pažiūrėkit, mes užsilaikėm kiek. Sustojom prieš Kauną užkasti. Ir pavedžioti reikia. Vos pabėgai, ne kojos užtirpusios. Taip, žiūri. Aš bandau bėgti, man nesibėga, skaudome. Pavalgyti hesburgerį. O čia tokios eilės ir nieks neperspėjo, kad tau valandą laiko reikia stovėti ir laukti. Kažkokios visos pasimetusios visiškai moteriškės. Sustojom kitoj kavinį pavalgyti. Prie Elektrėnų, ne? Elektrėnų? Nu, čia kažkur Elektrėnai. Čia bent jau greitai gavom. Nu, kaip skanu? Mes valgom. Ir įkutis atpavalgys. Pavalgys ir važiuos toliau. Ką, net nevalgai, kaip čia įdomu. Pasitiko močiutė. Kiek reikia laimės. Kaip džiaugiasi, jūs net nematėt. Mūsų rumtūras. Taip, čia virtuvė. Su kambariu. Dabar tėtis iš balkono viską padavinės. Čia. Pagrindinis kambarys ir einam parodysim dar du kambarius. Vienas močiutei kambarys. Kitas čia. Nice. Ir dar turim vonę. Čia dažniausiai atvažiuoja žmonės, kurie planuoja ilgiau gyventi. The next day. Nu, labas rytas. Ką valgot? Visi nevalgo. Nu, kažkaip mažai. Gerai, tai pavalgyk, reikia į kambarį, reikia žiūrėti. Nu va, mes papusryčiavom, susiruošėm daiktus ir dabar vežam reikį į kirpyklą. Išmaudyti prieš patį filmavimą. Mes jau ruošimės, pažiūrėkit, kaip Rikis bijo, kad jį paliksim. Nu, nepaliksim mes tavęs, nepaliksim, Saulytė. Per langą viskas susikrauna. Jezau, kaip tu bijai. Mes nepaliksim tavęs. Nepaliksim. Nu, važiuojam. Rikuti, bijai, kad tave paliksim, nepaliksim. Tu visur su mumis važiuoji. Jo, važiuoja filmuotis Rikis, bus žvaigždė. Nu, išvažiuojam dabar mes iš šį čia. Eik, lipk į mašiną, einam. Einam up. O šaunuolis. Rikis bandau užlipti mašiną. Rikutė, einam, kirpsis. Ne kirpsis, o iš tave išmaudys. Einam, nebijok. Rikutė, paliekam tave. Mes einam į parduotuvės. Mes einam į parduotuvės, o tu čia pabūk, gerai? Ate. Būsi gražus. Mes atvažiavom iki Akropolio ir kol mūsų Rikį maudo, einam į parduotuvės truputėlį. Kur einam? Einam paimti šuniuką. Einam paimti šuniuką. Rokas filmuoja ir aš filmuoju. Mažylis TV šou pasiruošęs. Labą dieną, Rikučia atėjo.
Ai, mažylis reikės. Ai, pasiruošė. Tu žiūrėk, ką daro varna. Begėdė. Tai va, kas čia šiukšlina visur. Ir svarbiausia, buvo išmesta į vidų. Mes atvažiavom jau į vietą. Pas ką gražesnis to? Pas mus gražiausias. Rikis jau bėga su draugais susipažinti. Sveiki. Sveiki. Kamilė būsi. Sveiki. Tai žinokit, tai toks draugiškas kiemas bus. Dėdau šuniuką. Ateik. Ten pažiūrėk, tu tupės. Žiūrėkit, kiek mūsų čia daug. Visi šiandien filmuotis atvažiavo. Einam, žiūrėjau, kaip nedrasiai. Vau, rokai. Čia senų laikų pultai. Matot, kaip seniau atrodė. O čia šviesa. Eina ramiai savo. Mes dabar atvykome į kambariuką, kur pasirašysime sutikimą filmuotis. Jau pasirašėm. Jau pasirašėm. Šitas biglis. Mes nukeliaujame į pačią studiją. Pažiūrėkit, kokio dydžio kameras. Tai čia visai tai faina ekskursija ateiti. Kiek čia koridorių daug, čia bet kur nepakliūsi pats vienas. Labą dieną, sveiki. O, žiūrėkit, grimo kambarėlis. Oh my god, kaip faini. Jūs pažiūrėkit, kas čia. A, gerai. Nieko savo studija. Ir mes jau esam studijoj. Ir kamera. Paruošta. Ir ne viena. Dar žiūrėkit, koks kranas, kokio ilgio kranas, kuris iš viršų. Taip atrodo operatorius. Čia sėdi žiūrovai studijoje. Ir vieta bus mums atsisėsti. Šuniukai kaip nešant rankų. Mes jau esam studijoje. Šitą laidą per gegužės 8. Per mamos dieną rodos. Taip vyksta užfilmavimas. Dabar užfilmuoja atskirai šuniukus su kamera. Taip. Sėdi dėdė režisierius. Savo gyvenį, bet taip pat mums aplankė viskantys kaip kristalai. Kavalieriaus, karaliaus, karolio, spanieliai iš veislyno elegancijos kristalas. Sveiki atvykę, jūs labai papuošęs mūsų dalyką laiką. Daug laimų. Čia pirmas svečiai eina filmuotis. Dabar Rokui išdės mikrofoną.
svečiai yra. Šiek tiek, kaip tik jau žiūrėjau, tai katytės bus kito, Aimas baigtas ir mūsų Rykis, jisai bijuojas, nežinau, ar čia užsidėti. Dar šaunesnis svečiai, tai jaunasis vlogeris, šaunus ir labai aktyvus jaunuolis Rokas, Jonas turi mamytę Vilmą, bei jų puikus ir šaunusis bičiulis Rykis. Tai, Aimas! Nufumuosiu. Na, gerai. Pasveikinkit, mes laimėjom. Nu, mūsų filmavimas baigtas ir mes dabar pasiruošę važiuoti namo. O jūs laidą pamatysite, kada laida bus per mamyčių dieną. Ir šitas video mūsų išeis po mamyčių dienos. Prašė jį paleisti po to, kai jau laida pasirodys. Kaip tau, Rokai, filmavimas? Geras, patiko. O kas labiausiai? Viktorina, ne? Jo, labai fainiai. Nu kągi, keliaujam, pasisakysim, kad mums viskas labai gerai pavyko. Važiuojam namo, pakeliui sustojam užkastu ir keliausim namo šiandien ilsėtis. Dar burgerio paragauk. Burgerio paragauk, nu ragauk. Labai skanus. Karšta? Mhm. Pažiūrėkit vidurį kelio. Ojei. Aš tikiuosi, jisai dabar nebėgs mums ant mašinos. Eik tu sau. Oho. Geras. Viduryje kelio Klaipėda Vilnius. Plauna mašinytę ir namučio.